Pernai turėjai galimybę žaisti su broliu, kas, kaip patys minėjote, irgi buvo ypatingas dalykas. Kiek kitoks vien dėl to buvo sezonas, kad visą laiką šalia brolius ir turint omeny dar, kad nu, nebuvot gimtajame mieste, bet kitur? Na, nežinau, aš kaip ir visai sakau, kad mes vis laik buvom labai artimi, bet tas sezonas turbūt dar labiau mūsų artino, nes vis tiek kiekvieną kartą kartu taip pietaujam, tai patreniruotės, aš jį parveždavau, tai dar kažką, tai nežinau, manau, kad tas sezonas tikrai mus dar labiau suartino, nesakau, kad mes prieš tai ten, bet sakau, vis laik buvom geri, kaip sakyčiau, geriausi draugai, tai tas sezonas man, mum dar padėjo suartėti ir dabar pažiūrėsim, kaip aikšteliai viens prieš kitą atrodysim. Pačiam daug džiaugsmo buvo, kai brolis sulaukė pasiūlymą į Žalgirį? Na, nežinau, na, kažkiek aš tikėjaus to, nebuvo taip netikėta, bet smagu, kad brolis kyla ir smagu, kad pasiekė Eurolygą, tikiuos, kad jam ten pasiseks be traumų ir viskas bus gerai. Kaip suprantu, jūsų šeimoje tenisas yra ganėtinai didelis dalykas, mėgstat žaisti, ar ne? Bent jau brolis, turbūt, ar ne? Na jo, brolis žaidė tenisą, aš anksčiau žaisdavau, dabar žaidžiu padelio tenisą, bet kartu su broliu mes jį žaidžiam ir jo, nu, tėtis žaidžia ir mama, tai mėgstam tenisą. O kuriam geriau sekasi? Na, faktas, kad brolis žaidė iki 14 metų profesionaliai, aš vis laik buvau mėgėjęs, tai su juo smagu pažaisti, nes jisai pamoko ir moka techniką ir tiesiog paaiškina, kaip reikia viską daryti. Kokie ryškiausiai prisiminimai iš to laiko, kai tėtis dar buvo profesionalus krepšininkas? Vesdavosi į rungtynę savo? Na jo, ką geriausiai prisimenu, tai kaip po jo varžybų likdavau pamėti tose dideliuose arenose ir man tas labai įstrigo, nes kai buvau mažiukas, tas erdvės didelės, man ten pamėtyti tą krepšį būdavo kažkas tokio, tai varžybų laukdavau turbūt nekiek, kad ten tėti pažiūrėti, aš gal dar net nesuprasdavau nieko, bet kiek palaksyt po tą salę, po tą areną, po varžybų ir tiesiog linksmai praleis laiką. Kai pradėjai krepšinį žaist, daugiau buvo tavo paties iniciatyva, ar tėtis pastumėjo kažkiek? Man buvo 100% mano, nes jis tiek, sakau, aplinko visą laiką buvo tas krepšinis. Ir, sakau, sakė, pradėjau mėtyti jau gal net ten nuo vienerių metukų, nuo dviejų metų, ten jau yra ten nuotraukų visų, kaip jau mėtau, tai buvo natūralu, kad pasirinksi tą krepšinį ir per daug nesimėčiau. Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.